Labai diena, mokiniai. Šios dienos mūsų pamokėlės tema – mes ir kitokie žmonės. Atlikime užduotį. Pasiimkime kiekvienas po popieriaus lapą. Geriausia būtų, kad šią užduotį atliktumėte kartu su savo broliu, sese, mama ar tėčiu. Sulenkite tą popieriaus lapą pusiau. Nuplėškite viršutinį dešinį kampelį. Dar kartą perlenkite lapą pusiau. Nuplėškite viršutinį dešinį kampelį. Dar kartą perlenkite lapą pusiau. Nuplėškite apatinį dešinį kampelį. Sulenkite lapą dar kartą pusiau, nuplėškite apatinį dešinį kampelį ir išlankstykite popieriaus lapą. Pažiūrėkite į savo snaiges. Kokios jos skirtingos, o juk instrukcija visiems buvo ta pati. Klausimai, kodėl snaigės skirtingos? Ar galima teikti, kad vieni lapai buvo tinkamesni nei kiti? Ar galėtume snaigės suskirstyti į geras ir blogas? Ar teisinga taip skirstyti žmonės, tautas, pažiūras? Koks būtų pasaulis, jei visi žmonės elgtųsi, kalbėtų, galvotų, dirbtų visiškai vienodai. Turėtų vienodus pomėgius ir gabumus. Prisiminkite žmonių, kurie labai skiriasi nuo aplinkinių. Papasakokite, kokie jie. Pasvarstykite, kodėl kiti dažniausiai juos atstumia. Pagalvokite, ko galėtume iš jų pasimokyti, jei juos geriau pažintume. Privalome gerbti kiekvieną žmogų. Neturtingą, nešvarų, kvailai besielgiantį, neatsakingą, užuomašą, turinti priklausomybę. Patys taip pat klystame, todėl teisti galime tik poelgį, o ne žmogų. Kristus mus moko, neteiskite, kad nebūtumėte teisiami. Kokiu teismu teisite, tokiu ir patys būsite teisiami, o kokiu saiku seikite, tokiu ir jums bus atseikėta. Kodėlgi matai krislą savo brolio akyje, o nepastebi rasto savojoje? Arba kaip gali sakyti broliui, leisk išimsiu krislą iš savo akies, iš tavo akies, kai tavo akyje rastas. Tad nedėra kitam sakyti, esi kvailys, esi nedorėlis. Galime tik sakyti, šį kartą pasielgiai blogai, neprotingai. Paklausykite maldos. Meldžiamės už vaikus, kurie kiša savo nešvarius drabužius po lovą, parduotuvėje ožiuojasi, prie stalo išrankiai knebinėja valgį, mėgsta siaubo pasakas, už įkritusi dantuką gauna pinigėlį, nenori, kad mama ar tėtis prie draugų juos bučiuotų, ir meldžiamės už vaikus, kurie valgytų bet ką,
kurie niekada nebuvo pas dantų gydytoje, kurių niekas nelepina, kurie atsigula alkani ir verkdami užmiega. Iš ankstiniai nusistatymai yra neteisingi, nes kiekvienas žmogus yra savaip vertingas ir savaip atspindi Dievą. Kiekvienas esame Dievo paveikslas. Juk būtų skaudu, jei kas nors pasakytų, visi lietuviai plėšikai, vadinasi ir jūs toks. Visi žmonės ir panašus, ir skirtingi. Kiekvienas esame savito būdo, turime tik mums būdingų ypatybių, pomėgių, skiriamės tautybę, rase, lytimi, tačiau visi esame kviečiami priimti vieni kitus, nes kiekvienas žmogus yra Dievo paveikslas. Viešpats kiekvieną myli ir be galo vertina. Mokiniai, šios dienos pamokėlė baigta. Nepamirškite atlikti užduočių pratybų sąsiuvinyje. Sėkmės darbuojantis ir iki pasimatymo.